visų pirma, labai gaila, kad pralaimėjome šitas rungtynės, nes manau, kad turėjome gerą planą, kuris veikia. Tris kėlinius, darėm klaidų, bet jis veikia. Bet pastangų lygis ir koncentracijos lygis mus nužudė ketvirtam kelniui. Būtent tas trečias ketvirtis buvo toks, rodo, impulsas po pertraukos, komanda grįžo ir gynyboje prispaudė varžovus, bet tas ketvirtas kėlinis toks priešingai netgi gavosi. Pastangų lygis, nu negalima, negali laimėti rungtynių, kai 14 kamuolių daugiau varžovas atkovojame, tai 22 taškus, kai tu 55 taškus prasileidi vienas prieš vieną ir tiesiog, nu, pastangų lygis ir koncentracija, šitaip negalima žaisti ketvirtą kėlinį, kaip mes žaidėm. Kur čia galim tų priežasčių ieškoti, kad tos ir koncentracijos pritrūko pastangų? Čia nuovargis ar kas jūs manote? Nemanau, kad nuovargis. Nu, čia nemanau, kad apie nuovargį esmė ir apie koncentraciją yra tai, kad tu visas rungtynės turi laikyti savo planą, kurį tu parengi. Ir du timeoutai nepadėjo, vadinasi, reikėjo jiems trečio. A very tough game, like we expected, like always in Utena, so I think we start pretty much okay, except those things what they score, like same first point they score like against Wolves, and we saw in the video we made the warning that we're like prepared and they score. So for me it was like little bit, you know, I was cannot say afraid, but you know I saw that we could have problems, you know. But second quarter was okay, but third quarter was totally out of our control. We made too many mistakes, we didn't follow rules, then we didn't make our shot. But this team showed that we will not give up, and I think that we deserve that win, very, very important win for us in that moment. Išskiria treneris trečiai rungtynių kėlinį, kuriame jo komanda nekontroliavo, rungtynių darė per daug klaidų. Treneris buvo nepatenkintas tuo ketvirčiu, bet treneris pasidžiaugė, kad jo komanda nepasidavė ir iškovojo šią labai jiems šiuo metu svarbią pergalę. Yeah, fourth quarter was like total opposite to the third one. What's the difference in the game on your side? I mean, like We start play better defense, first of all. We had totally control and rebound, so those some offensive rebounds help us a lot. And at the end, like, we made some fast break and we made two threes in a row, you know, so it's always easy to play when you make some shots. Klausimas buvo apie trečią ir ketvirtą rungtynių kelnius, kurie buvo kardinaliai skirtingi savo Betlet Kabelio komandai. Klausimas buvo, kas iš žaidimo pusės skiriasi, treneris išskyrė, kad na, visų pirma, komanda ketvirtame kelnyje pradėjo geriau gintis, dėl to atsirado galimybių greitam puolimui, žinoma, du pailiui tolimi metimai, kaip treneris sako, na, lengva žaisti, kai pataikė metimus, tai būtent tą ir išskyrė, kad viskas prasidėjo nuo gynybos, čia ir puolime viskas sekėsi puikiai. Jorgas Galaidzakis didn't play on the second half. I got rumors that he is in the hospital right now. It's not rumors. He go to check hand. He was in hospital and actually even I don't know what situation. He fell down and he feel the pain in the hand. So maybe Lucas knows. He was in hospital to make X-ray and we don't know nothing more. Klausimas buvo apie Georgą Galaidzakį, kuris nusileidęs ant rankos vėliau rungtynių netėse. Treneris pasakė, kad žaidėjas buvo išvežtas į ligoninę, jam buvo atliktas magnetinis rezonansas, kol kas nieko nėra aišku, tik tiek, kad nukritęs pajuto skausmus, dėl ko buvo priverstas keliauti į ligoninę.